Alytaus krepšinio auklėtinių Karolinos Kazočiūnaitės, Saulės Mikiulionytės ir Gerdos Raulušaitytės atstovaujama Vilniaus Kibirkšties komanda apgynė moterų lygos A diviziono čempionų vardą ir iškovojo auksą. Gytauto Kievino vadovaujama komanda trečiose finalo rungtynėse Jeep Arenoje 75-56 pranoko Klaipėdos Neptūną ir seriją iki trijų pergalių laimėjo 3-0. Neptūno žaidėjos antrojo kėlinio pradžioje pirmavo dviženklę persvarą, bet tuomet Kibirkšties MRU atstovės laimėjo atkarpą 22-7 ir persvėrė rezultatą savo naudai. Po ilgosios pertraukos Vilniaus Kibirkšties komandos žaidėjos tik dar labiau nutolo, kai per trečiąjį kėlinį savo krepšį praleido tik 6 taškus, o pačios įmetė 21 tašką ir užtikrintai pirmavo. Gerda nugalėtojų gretose įsirašė dvigubą dublį – 10 pelnytų taškų, 10 atkovotų kamuolių ir surinkusi 18 naudingumo balų. Karolina prisidėjo 7 ir Saulė 2 taškais. Alytiškių atstovaujama Vilniaus Kibirkšties komanda šį sezoną taip pat apgynė neodintą Karalinės taurės titulą. Iškovojo Baltijos lygos sidabrą ir Europos moterų krepšinio lygos bronzą.